Vis sparčiau progresuojančios technologijos verčia tobulėti kiekvieną žmogų, nes tik taip įmanoma pasinaudoti šiandieninio gyvenimo teikiamais privalumais. Būtent universitete išmokstama ne tik valdyti technologijas, bet ir pačiam jas kurti. Čia tampama profesionalais, gebančiais valdyti pažangą. Technologiniais ir inžineriniais sprendimais paremtas gyvenimo būdas kūrimas Vilniaus Gedimino technikos universiteto mokslininkų laboratorijose. Inovatyvios idėjos čia tampa realybę bendradarbiaujant su verslu, o sukaupta patirtis panaudojama ruošiant naujos kartos specialistus. Tuos, kurių kūrybiškas ir preciziškas mąstymas leidžia atsirasti tobuliausiams žmonių išradimams. Norintys kurti ateitį turi pradėti šiandien, bet prieš tai dar reikia sukurti save.